ieškantys tikrumo. Labadiena, čia Žinių radijas, eteryje laida Ieškantis tikrumo. Kaip ir kiekvieną šeštadienį, taip ir šį mūsų eteryje pokalbiai apie žiniasklaidą, jos vartojimo įpročius ir jų svarbą mūsų visuomenėje. Šiandieną laidoje apie žiniasklaidą kalbėsime su architektu ir muzikantu Algirdu Kaušpėdu. Labadiena. Labadiena. Pone Algirdai, per darbų gausą randate laiko žiniasklaidai? Žinoma. Kas jūsų mėgstamiausia žiniasklaidos priemonė? Radijas, televizija, spauda, internetas? Na, daugiausiai, žinoma, susirandu informacijos internete. Taip pat pasižiūriu ir televizijos žinias, tiek mūsų lietuviškas, tiek tarptautinės, CNN, BBC. Žinoma, tebe prenumeruoju Lietuvos rytą, su senas fanas jo šito laikraščio ir klausausi, žinoma, Žinių radio. Bet ko gero, kiek tenka bendrauti su žinomais ir įtakingais Lietuvoje žmonėmis šioje laidoje, daug kas įvardė, kad visgi tas tikras laikraštis, kurį gauna į pašto dėžutę, jis išlieka. Ar tai galima sakyti, kad tai yra kažkoks tai gyvenimo būdas sutikti rytą su kavos padėliu rankoje, ypatingai savaitgaliais ir leisti savo patingėti, skaitant ir vartant puslapius? Taip, visiška tiesa. Ir aš gyvenu už miesto, sodyboje, ir ypatingas malonumas yra, kai tiesiog tau asmeniškai atveža šeštadienio laikraštį, ir kurį tai laiką tiesiog gali gamtoj pasėdėti, pavartyti, pasigalvoti. Taip, tai yra kažkas tai sulyginama su kavos padėliu ir dar daugiau. Ir ko gero yra tas kažkoks tai kontaktas su to laiškanešiu, kuris atneša tą laikraštį, ne? Yra pokalbis su juo kažkas? Taip, žinoma, yra dažnai tiesiog tas laiškanešis ir atneša ne vien laikraštį, bet ir kokį laišką. Ir mes pasikalbam ir kaip jis laikosi, ir jis pamato kažkokias mūsų naujienas toj sodybai. Na, tai yra bendravimas, tai yra kažkoks toks tikras dalykas. Ar nepastebite šio laikinėje žiniasklaidoje, kad to bendravimo, to artimo ryšio su žmogumi kartais trūksta, jolab, kad rašinys parašytas internete, mes jį perskaitome ir nieko jis neužkabina, kitaip sakant. Vėlgi pažiūrėjus kažkokią televizijos laidą ar pažiūrėjus žinias, vėlgi tai yra žmogus, praktiškai robotas, kuris perskaito tekstą iš suflerio ir jokio ryšio, jokio bendravimo su žmogumi, kuris tai klausosi ir girdi. Na taip, tai čia galima tą situaciją vertinti dviejopai, žinoma. Iš vienos pusės galbūt kažkas tikisi ir tų reakcijų, bet aš tai labai mėgstu stebėti. Nereaguoti, o tiesiog stebėti, gyvenimas plaukia, aš jį stebiu. Ir kaip galima mažiau vertinti, nes tie vertinimai visi jie tiesiog galbūt kartais tiesiog praryja tavo energiją. Jie ateina po laiko, galbūt ir didesni apibendrinimai, bet didelė bėda yra ir pas mus, kad yra per daug reakcijų, per daug reaktyvus yra kai kurių santykis su tikrove. O reikėtų daugiau stebėti, kartais nusistebėti, kartais pagūščiot pečiais ir to užtenka. Visgi, gaudamas tą informaciją, jūs pastebite joje propagandą, netikslį informaciją? Tai žinoma, kad yra, galima sakyti, mes gyvename nedideliai šaly, kur yra ne taip jau daug įvykių, kur tada vienas ar kitas įvykis jis yra, na, galbūt kartais neproporcingai eskaluojamas ir kartais tiesiog galvoju, apie ką mes čia kalbam. Čia iš vis nėra jokio klausimo didelio arba didelės naujienos. Tačiau, kadangi kitų įvykių nėra, tai vėl tas pats per tą patį tęsiasi. Tai, na, žinot, man labai dažnai ir žurnalistai skambina ir prašo kažkokiu tai klausimu atsakyti, bet aš suprantu, kad jie dirba savo darbą, kad jiems reikia užpildyti eterį, kad yra gan daug žiniasklaidos priemonių. Tai yra jų darbas. Aš neapskau, ne, aš tai jums nebendrausiu. Aš pabendrauju, bet net to nesureikšminu.
O atskirite pelus nuo grūdų, kur tikra informacija, kur yra bandymas apgauti ar įteikti įtaigiai kažkokią neįtin, galbūt ir reikalingą kartais informaciją žmonėms? Na, kalbant apie propagandą, reikia kaip ir suprasti pagrindinį dalyką, kas yra propaganda. Propaganda tai yra žmonių negerbimo technologija tam tikra. Jeigu jau yra kabinami makaronai ant ausų, visiškai nesigėdijant to, o tiesiog eskaluojant, kad tu esi kvailys ir mes tau vis tiek per visas savo represinės propagandinės kanalus mes tau priversime tuo ar kitų patikėti. Tai reiškia, kad tai yra praktiškai kažkoks tai zombinimas žmonių ir visiškas žmonių negerbimas ir tai yra tam tikrų programų diegimas. Na, jeigu tu įdėksi programą žmogui į galvą, jis pasidaro zombis ir veikia pagal tą programą jis jau. Bet žinoma, jeigu tų priemonių aplinkui yra tiek daug, kuriuos tą patį kartoja, tada ir pats žmogus gali atsisakyti netgi savo tikrosios nuomonės ir tapti nebekritišku. Taip kad aš nemanau, kad Lietuvoje pas mus yra nepakankama įvairovės žiniasklaidoje ir nuomonių įvairovės galbūt. Tačiau kartais galbūt nepakanka to gylio ir truputį tokio didesnio pasvarstymo, vertinimo iš visų pusių ir tokio vat šiek tiek būna per viršutiniškumo, kurį aš nepavadinčiau propaganda. Tai yra gal kartais netgi neprofesionalu ir tiek. Na, jūs kalbate apie tai, kad noras siekis kažkam įteikti kažkokią tą informaciją, bet bandėte savo kažkada ieškoti atsakymo, į ką yra konkrečiai nusitaikiusi propaganda Lietuvoje. Galbūt į kažkokią tam tikrą žmonių grupę. Gal yra tikslas sukiršinti kažką galbūt? Nu, kalbėdami propagandą, mums iš karto kyla vaizdiniai, kad čia kažkas tai mums blogo linki, galbūt tai yra propaganda iš išorės, iš nedraugiškų šalių ir panašiai ir taip toliau. Tai aš apie tai nekalbėsiu. Žinoma, kad tai yra kaip savotiška kariavimo tam tikra technika ar technologija. Bet kalbant apie mūsų vidaus tam tikrus atvejus, kai girdisi tokių senoviškų propagandinių gaidelių, tai irgi taip pat yra sutinkama, bet ta mūsų vidinė propaganda, jinai yra vėlgi iš tam tikro nelankstumo. Nu, žmonės nuoširdžiai kažkuo tai yra įsitikinę. Ir ar tai, kad negalima parduoti užsieniečiam žemės, ar dar kažkokie tai, reiškia, yra nu, tokie labai labai nelankstus tokie vat, kategoriški teiginiai, kurie būtinai reikia, kad visi taip galvotų. Nu, tai nežinau, iš esmės galbūt čia tik tai kažkokios tokios politinės kultūros dar stoka, bet daugiau tai aš nematau. Jūs esate architektas. Ar galima sakyti, kad ir jūsų srityje, kurioje jūs dirbate, na, tos propagandinės žinutės jos veikia, jos daro vienokį ar kitokį įtaką visai architektūros sferai Lietuvoje? Žinau. Pas mus... Užsiminėte žemės pardavimo užsieniečiams atveju. Čia vėlgi labai panašu. Na, ne, galbūt tikrai yra... Žinoma, kad Lietuva, kaip minėjau, maža šalis, yra interesų grupės, kurios nori vieną ar kito rezultato. Žinoma, visa žiniasklaida, jinai nėra šventa, jinai kažkokius savininkus turi, kurie ten vis dėlto turi kažkokius tai savo tikslus ir strategijas. Ir tai yra normalu. Nu, tai visada turi žinoti, ką tu skaitai, iš kurių lūpų tu girdi, tai ir šiek tiek primest tam tikrą koeficientą ir panašiai. Bet galbūt tarp architektų, menininkų, na, yra tokia, galbūt galima tai pasakyti, tam tikra vertybinė propaganda. Tai yra, na, vis dėlto, ko mes siekiame, kokie mūsų yra ilgalaikiai tikslai, kokia turėtų būti architektūra, kaip jinai turėtų
kas yra architektūra, kas yra bendruomenė, kas yra tvarumas, kas yra darna. O tie dalykai, na, bet čia sunku pasakyti, kad tai yra propaganda. Tai yra tam tikra, galbūt, ideologija, kurios, tiesą pasakius, kartais ir pritrūksta. Nes jeigu mes veikiame tik tai kaip nepriklausomi tokie veikėjai arba kaip tokie vieniši žmonės, kūrėjai, bet neturime bendros, tiesiog tam tikros kūrybinės bendruomenės, darbo vizijos arba buvimo vizijos, ką mes čia veikiame, gal tai yra, nėra gerai. Pone Algirdai, kaip Jūs manote, ar tikėjimas tomis siunčiamomis propagandinėmis žinutėmis, tai yra posovietinių valstybių palikimas ir pasekmė, ar visgi tai daro įtaką ir išsivysčiusių šalių gyventojams? Na, posovietiniai kraštai, man atrodo, jie nepamatuotai yra jautrus žiniasklaidai ir jie vis dėlto yra naivų žmonės. Ir lietuviai turi dar to naivumo ir iš karto tiki vienu ar kitu, na, sakysime, propagandiniu šūkiu. Ir arba, na, kaip mes patys internete matom, kiek daug yra įvairiausių sąmokslo teorijų, kurios irgi savotiška propaganda yra, ne kas kita, nes jos ten būna, na, kartais visiškai beprotiškos, bet žmonėm patinka, va, galim padiskutuoti. Tai čia galbūt tiesiog yra laisvalaikio tokie užsiėmimai žmonių, tam tikros, reiškia, hobiai tam tikri, pasėdėti ir pagliaudi tas saulėgražas propagandinės. Bet aš nemanau, kad čia kam nors čia labai pavojinga, kenkia ar kaip nors įtakoja mus. Na, kas turi nutikti arba kaip padaryti, kad tas žmogus būtų atsparesnis tai propagandai? Koks skambutis jam turi suskambėti galvoje? Turite idėją, galbūt kažkokį tai receptą žinių radijo klausytojams, kaip atskirti propagandą, na, arba kaip nekreipti tai dėmesio? Žinot, visi žmonės, galima būtų suskirsti visus žmonės į proaktyvius ir reaktyvius. Tai proaktyvų žmonės, jie daugiau, na, mes juos vadinam, kas mėgsta, nemėgsta šitą žodį, elitų mūsų visuomenės, kurie yra mūsų lyderiai, kurie sugeba organizuoti savo ir kitų gyvenimą, kurie turi priimti sprendimus visada. Ir kadangi jie moka priimti sprendimus, juos tai verčia gyvenimas, tai jie moka ir vertinti aplinką, moka vertinti ir žiniasklaidos pranešimus, ir jie labai gerai atskiria, kur yra propaganda, kur ne. Kiti žmonės, kurie yra reaktyvūs, jų yra dauguma, juos galima, na, ne taip sunkiai kažkur tai nuvesti, kažką tai užkabinti tam tikrų kabliukų, juos patraukti, nes jie nepratę priimti atsakomybę pačiams spręsti, prisimti savo atsakomybę, savo sprendimą. Tai jie pasiduoda ir ypatingai propagandoje yra visada duodami sprendimai, visada atsakymas jau yra skamba, jokių klausimų ten nėra, yra tik atsakymai, suprantat. Tai dėl to, va, tai yra, va, žmonėm, kurie dar, na, sakysime, eina tik tai sąmoningumo keliu, arba galbūt kada nors eis juo, jie yra didžiausios aukos tos propagandos. Jūs paminėjote žodį elitas, elitiniai vakarėliai, rašinėje apie Lietuvos elitą. Dažniausiai tokius rašinius palydi krūvos neigiamų komentarų. Anoks čia elitas, kas čia jie per žmonės, jų niekas Lietuvoje nežino, jie save vadina elito atstovais. Kodėl taip yra? Tai yra pavydas? Ne, matote, iš tiesų yra tam tikras glamūrinis elitas, tas elitas, kuris galbūt sukurto žiniasklaidos, kad palaikyti tam tikrą, na, nežinau, tokį nesiliaujantį gyvenimo blizgesio diskursą. Bet aš ne apie tą elitą kalbu visiškai, aš kalbu apie realų elitą, tai yra mūsų verslo elitas, tai yra mūsų mokslo elitas, tai yra mūsų meno elitas, kurie galbūt iš vis tam glamūrė nesirodo.
bet jie dirba savo darbą, jie garsina Lietuvą, jie yra tie kūrėjai, kurie suteikia Lietuvai sparnus. Tai yra, mes iki šiol kažkaip surenkam biudžetą, kažkaip tai, žodžiu, įrėmės į priekį, tai didelė dalim šių žmonių pastangų dėka. Koks yra jūsų mėgstamiausias laikraštis ar žurnalas? Įvardinkite jį, prašau. Na, aš jau išsakiau, kad skaitau Lietuvos rytą, nes esu nuo seno skaitytojas. Va, žurnalas, galbūt nepraleidžiu progos Veidą nusipirkti, nes tai yra vienas iš nedaugelio iš tikrųjų tokių, ypač kai Valatka atėjo šitą savaitraštį, tai na, man patinka. Dėl televizijos, sakyčiau, kažkada teko pačiam vadovauti nuo 90-ųjų iki 93-ųjų metų Lietuvos televizijai, tai įsivaizduoju šiek tiek tuos uždavinius, kurie yra keliami nacionaliniam kanalui, tai sakyčiau, kad dabartinė mūsų televizija daug maž atitinka tai, ką turėtų daryti. Geriau, blogiau, galbūt galima būtų ir šiek tiek tos kokybės formoje, bet turinio klausimai yra visiškai neblogai sprendžiami. Ir kiekvienas, bet kuriuo atveju, kovoja dėl auditorijos, kovoja dėl reitingų. Ir ar nepastebite taip, kad ta rimtoji žiniasklaida šiek tiek įsileidžia ir geltonosios spaudos vadinamosios į savo puslapius, kad išlaikyti tą auditoriją ir reitingą? Ir kaip manote, ar ne per daug kartais tas santykis yra toje tikroje, kad ir tas pats Veidas, ar Lietuvos rytas jūsų minimas? Taip, tai yra neišvengiama, nes yra du dalykai, yra turinys ir forma. Turinį padaryti, patikėkit, yra labai sunku. Ir visi paprastai turinį savinasi, ar tai ar vienur, ar kitur nusižiūri, kažkur tai kažką sužino ir panašiai, ir panašiai, ir stengiasi jam suteikti savo formą. Bet jeigu iš tiesų daryti gerą laidą, kuri turėtų labai aukštą reitingą, tai turi būti ir turinys labai originalus, ir forma nuostabi. Nu, aš kaip pavyzdį pasakysim, na, vat, olimpinės varžybos, kur iš tikrųjų žmonės labai ilgai ruošiasi, tie, kurie daro tas transliacijas, taip pat labai ilgai ruošiasi, viskas labai brangiai kainuoja, bet tai būna vieną kartą į 4 metus. Ir žinoma, reitingas labai aukštas, nes tai yra tikri dalykai, jos reikia pasižiūrėti, nu kaip nepasižiūrėsi olimpiados atidarymu, ne? Neįmanoma. Jo, tai va čia ir va atsiranda visi tie dalykai, kad o ką, olimpiados atidarymas yra koks nors tenai kičinis? Ne. Ten yra paprastai labai aukšto meninio lygio, labai viskas sustiguota, pragalvota ir panašiai, panašiai. Tai kur čia yra esmė? Tada mes matome, kad norint iš tikrųjų padaryti gerą laidą, reikia ją labai, labai gerai finansuoti. Jos labai brangios geros laidos, suprantat. Ir padaryti, atrasti, iškasti gerą turinį ir pridėti jam labai gerą formą, tai baisiai daug kainuoja. Ir iš esmės, kaip pas mus maža šalis, nu nėra tokių pinigų, nėra tokių pajamų, kad mes sau leistume tokius dalykus darytis. Dėl to yra labai daug yra kas perkama, įvairius tie formatai, ten tos laidos, ten visi tie konkursai ir panašiai. Tai yra frančizės iš esmės, kurios čia vietoj mūsų masteliu yra kažkaip tai apdirbamos, paruošiamos ir, nu, va, taip gyvename šitoks, vat, esame nedidelis kraštas ir mūsų nedidelis ir problemos. Jūs jau paminėjote, kad 90-aisiais, 93-aisiais teko vadovauti visuomeniniam transliuotojui. Praėjo šiek tiek daugiau nei 20 metų. Jeigu šiandien aš jūsų paklausiu, kaip atrodytų jūsų televizijos laida, kokia tai būtų? Na, žinot, tai aš nenoriu čia svajoti. Pasvajokim, čia tam ir yra skirtas klausimas. Bet savo laiku, kai iš tikrųjų norėjau kažką tai nuveikti, visą laiką agitavau už objektyvę informaciją, už atskyrimą nuomonės nuo pranešimo. Visą laiką kovojau, kad būtų vietos tam, kaip dabar buvo, kaip Edmundas dabar turi tos dėmesio centre laidas, kur tokia yra, kad būtų iš karta reakcija kasdieninė, kad
Paskui, kad žmonės galėtų įsikalbėti iš tikrųjų aktualiom temom, įvairūs forumai ir panašiai. Tai vat, televizija tai turi būti ta vieta, kur tauta kalbasi, kur yra iš tikrųjų garsiai samprotaujama, kur mes tariamės, kur ginčiamės ir panašiai. Kitas dalykas, kad pramoga būtų jinai pakankamai, mes sakysime, ori, protinga ir mums naudinga, kad mes, na čia vėlgi yra pakankamai dabar tų tokių pramoginių laidų, kurios turi ir pažintinių elementų, sakysime, ir nebanalių laidų. Ir trečias dalykas, tai yra jau švietėjiškos laidos, kurių aš iki šiol šiek tiek pasigendu, jas reikėtų, jų reikėtų daugiau rodyti, yra nepaprastai įdomių ir mokslo populiarinimo laidų, kurios aš tiesiog savarankiškai pasižiūriu, ir BBC įvairius ten būna, serialai ir panašiai. Ir kada, na, išsiverži iš savo to tokio, na, nedidelio pasaulio į platesnį, tai kažkaip tai tada viskas susistato į savo vietas ir pasirodo, mes čia galima atsikratyti ir tų kažkokių tai provincialių kompleksų. Algirdas Kaušpėdas, muzikantas ir architektas, šiandien svečiavosi Žinių radijo studijoje. Dėkoju Jums, kad atvykote. Laida Ieškantis tikrumo su Jumis atsisveikina iki kito šeštadienio, o mūsų laidos įrašas be abejo, kaip visada, Žinių radijo interneto svetainėje žiniuradijas.lt. Visiems geros dienos ir iki. Jūs klausotės Žinių radijo.